sveikinamės iš Vilniaus, kur Vilniaus Lietuvos rytas. Šiandien priima Prienų Birštono Vytauto komanda. Pavyksta pataikyti Rašonui Braudusui prasiveržus po krepšiu. Bristolis iš vidutinio nuotolio. Oponentas draugiškose rungtynėse labai dažnai per kur kas silpnesnius gynyboje varžovus pelnydavo taip taškus. Buvo toks tipiškas metikas, tokiu jis liko visą savo karjerą, dabar tokia funkcija. Taikliai atkovoja kamuolį pats. Medžinas iš toli. Medžinas pataiko tritaškį. Nesėkmių. Iškrapšto kamuolį savo varžovų Jomantas ir kitoje aikštė Liendželo Bolas. To metimo pataikyti nepavyksta. Netakavo į krepšinį kartą. Žukauskas po numetimo pataiko penktą tritaškį. Išmokyti brolius Bolus komandinės gynybos, tačiau sunkiai sekasi kol kas jiems. Susirena Tomas Dimša, trys taškai. Pakilusių žmonių pelnyti taškai atitinkamai 23 prieš 9 Brėniškių. Čia Chodoliai Upkol. Iš 7 šiandien Trepsų Petersono sąskaitoje ir jis yra daugiausiai. Tolimų metimų pataikė snaiperis. Palas, atrodo, nėra pasakų. Pažiūrėkime, krepšininkas stovi gynyboje ant tiesių kojų. Pat priims sprendimus į žaist kamuolį pagaliau. Žukauskas klysta, Keimeris iš viršaus tekė. Gediminas Patina, kur yra Paulius Ivanauskas? Kur yra bet kuris kitas? Vytauto žmogus. Mažindamas Vytauto atsilikimą. Dar vienas perimtas kamuolys, Linkevičius iki galo vienas. Lietai juda Linkevičius, pakyla į ketvirtą poziciją klubo istorijoje. 787 metimai. 2-2 su Bristoliu. Ir 3 taškai. Šeškui daugiau tokių iniciatyvų norėtųsi palinkėti ir kitose miestuose. Sporto mokyklas turintiems jų vadovams. Ką daro kovojas 2 kamuolius ir 2 praradęs. Girdžiūnas vienas prieš vieną. Laisvas iš 3 taškų zonos. Eigirdas Žukauskas. Liendželo Polas iš kitos krepšio pusės. 104-71. Ketvirtą kartą šiame sezone Lietuvos rytas įveikia Prienų Birštono Vytautą.